Šiame video aš parodysiu jums kelias veiklas, kurias nuveikiau šią savaitę. Tai tikiuosi patiks žiūrėti, nes man patiko daryti. Tai jei kam įdomu, ką aš čia rašiau, tai vat būtent tam klipe rašiau, kaip aš pavydžiu vyrui iš Latvijos, kuris prie manęs rašė žurnale ten kažką ir jo raštas buvo žiauriai gražus. Tai va, rašiau apie pavydą vyrui, kuris gražiai rašo. Tokia siena. Skaitau aš čia tokią knygą ir visai nekantrauju toliau ją skaityti, aš jau beveik prie pabaigos, man va čia šita dalis tik liko. Ir aš vakar, ką perskaičiau, aš dabar papasakosiu be jokio konteksto, be nieko ir jūs patys nuspręskit, ar apsimoka man ją toliau skaityti. Žodžiu, 9 metų berniukas apsidėjo save kirminais ir tie kirminai ima jo vandenį, o jisai iš tų kirminų geria ten tokį skystį ir žodžiu jisai gali dabar su tuo kostiumu kirminų labai greitai bėgioti ir aukštai šokti. Ir dar jisai mato ateitį, tai jo. Tai šiaip knyga žiauriai gera. Knyga, kurią skaitau, yra Dune, 3 jos dalis. Šiaip nieko panašaus nesu skaičius. Autorius labai gerai kuria tą tokį naują pasaulį. Šiaip įdomus labai veikėjai. Vienas iš tokių pliusų, kurį matau toje knygoje, yra, kad autorius nededa jokių nereikalingų detalių. Jeigu jam reikia, kad praeitų mėnesis, tai be jokių aprašymų, be nieko, jisai tiesiog tą mėnesį praleis ir mes sužinosim tik tais iš kažkokio pasakymo. Taip pat toksai vienas minusas, ne pačios knygos, bet tiesiog kaip aš pasirinkau ją skaityti, nes aš ją skaitau angliškai ir pats dialogas yra gana toks sudėtingas ir kartais reikia kelis kartus persiskaityti, kad išsiaiškinčiau, kas vyksta, bet taip tai tokia įspūdinga knyga, nieko nesu panašaus skaičius. Vat grinai apie šitą 3 dalį. Vienas dalykas man tiesiog neduoda ramybės. Dabar vėl pasakysiu visiškai be jokio konteksto, bet pradžioj knygos tokie 2 veikėjai. Manau, labai svarbu yra pasakyti, kad tai yra brolis ir sesė. Sakė, kad jie tikrai nenorės tuoktis, kad jie tikrai nesituoks. Bet pabaigoj jie kažkodėl turi susituokti. Ir aš nesuprantu ir nepasakė, kodėl jie turi susituokti. Tiesiog, kad
tokia ateitis ir jie turi būtinai susituokti. Tai vat, šitos detalės negaliu paleisti, bet taip tai viskas gerai. Jau kuris laikas man Pintereste meta tokius pakabukus ir man jie žiauriai patinka, kur taip tiesiog juos apsivinioja aplink kaklą ir nusprendžiau, kad noriu pasidaryti pati tokį. Tai jau visas priemonės, kurias naudojau, turėjau namuose. Pakabuko apačioje naudojau didesnius karoliukus, o ta dalis, kur bus apvyniota aplink kaklą, pagrinde yra sudaryta iš mažiukų karoliukų. Man tuos karoliukus mažus verti taip patiko, kad tiesiog negalėjau sustoti ir tą pačią dieną pasidariau dar 2 pakabukus. Jie šiek tiek kitokie, bet žodžiu dienos pabaigoje turėjau 3. Dabar pirštus dar nusideginsiu. Kur tas? Žiūrėjau man. Kaip gražiai pjaunasi. Pirmas filmas. Nu tai gali pasitraukti. Nu nieko nesipjauna man, žalia. Visą vasarą turėjau ilgus nagus, bet man prasidėjo rankinio pasiruošimo sezonui ir dėja turėjau juos nusikirpti. Man labai patinka turėti ilgus nagus ir patinka juos lakuoti, tai dėja jau turėjau juos nukirpti ir dabar vienintelis malonumas kažką lakuotis. Tai šį kartą pasirinkau tokius ganėtinai tamsius nagus. Nežinau, kaip apibūdinti šitą spalvą, jinai tokia pilka, bet kai kurioje šviesoje tokia labiau iš žalumo pasidaro galbūt. Ir tada tiesiog ant viršaus kelis blizgučius užsidėjau. Apie nagų lakavimą nieko labai daug nežinau, galiu tik tais sau juos nusilakuoti. Šiaip labai patinka, kaip gavosi. Tokie keisti, bet man faini.